Svarbiausia, žinot, svarbiausia, mums nebuvo esmė, ar laimėsite vienu tašku ar dviem taškais, bet manyčiau vis tiek, gan neblogai šiandieną kontroliavom vis tiek tą rungtynių tempą, man atrodo, jeigu gerai pamenu, jie nei kartu nebuvo įsiveržę į priekį per visas rungtynės, taip kad tų sviravimų yra, nu, bet ką padarysi, sakau, svarbiausia, kaip, kad gale iškovojom vis dėlto tą pergalę ir pasitaiko, sakau, bet jos taisyti reikėtų kažkaip, tai stengsimės per treniruotės kažką daryti, dirbti. Ir, bet, sakau, gale mums svarbiausia šiandieną buvo nugalėti. Treneris, aš manau, kažkaip gerai mums šį kartą paruošė, pasakė, nesvarbu, kas būtų, sako, šiandieną nerėksiu, būsiu pozityvus ir manau, tai tikrai užvedė visą komandą, iš jo pusės nebuvo jokių šauksmų, po klaidų ar po kažko, tai ir manau, šiandieną visi vyrai sukovojo labai gerai šiandien ir Birutė, nuostabios rungtynės, manyčiau, sužaidė ir kiekvienas aikštelė jas atidavė savo. Mūsų žaidimas iš tikrųjų yra banguotas, todėl mums kiekvienos varžybos yra į naudą tą pasiekti savo, kaip sakant, aukščiausią kartelį, taip kad mums bus labai svarbu šitos varžybos, nes važiuojant į antrą raundą, patekus į antrą raundą, tenais tikrai bus gan stipresnės komandos ir tai bus mums geras, kaip sakant, geros varžybos pasitikrinti ir prieš sunkias varžybos. Kaip pasakyti, žinot, yra ta patarlė tokia, bijai vilko ne iki miško. Tai, kaip sakyti, pralašėm ten tas pirmas rungtynės, nu, dar ten kažkai buvo tų pralašymų, bet kovojom iki galo ir kaip sakyti, rezultatas matos. Dabar 6 pergalės pasiektos, dabar tik tai belieka važiuoti į Graikiją ir pabandyti iškovoti pergalę tenais, kuri, aš manau, mums garantuotų geresnę vietą kitam etapė. Sakot? Jo. Nu, tai tada reikia važiuoti į Graikiją pailsėti. Aš maksimalistas. Taip, kad po truputį kiekvieną žingsnį, kaip sakėm, kiekvienas varžybos svarbu, po kiekvienas varžybos tada galėsim žiūrėti. Man atrodo, kad mes galim savo žaidimą žaidžiant, galim tikrai suspardėti neblogai.